Universiteto ligoninės Santariškių klinikos pirmam kardiologiniam skyriui vadovauja profesorė Žaneta Petrulionė. Kraujospūdis, būdamas pakilęs keletą metų, jis palieka ilgam padarinius ir visų pirmiausia nukenčia širdis. Dėl to, kad padidėjęs kraujospūdis storina širdies sieneles, tai yra vystosi taip vadinama širdies raumens hipertrofija, o vėliau ilgainiui gali atsirasti įvairūs ritmo sutrikimai. Toliau, dar ilgiau nekontroliuojant kraujospūdžio, širdelė gali pradėti plėstis, ne tik tai storėti sienelės, bet ir plėstis. Kai kraujospūdis yra aukštas ir jeigu jis aukštas ilgai, keletą metų, tai mes atlikę tyrimą, dažniausiai ultragarsinį tyrimą, echokardioskopiją, matom, kad to širdies sienelės, kairios skilvelės sienelės, jos tampa storos, sustorėja ir kartais labai ženkliai. O sienelių sustorėjimas arba kairios skilvelio hipertrofija laikoma savarankiškų rizikos veiksnių. Savarankiškų rizikos veiksnių patirti širdies ritmo sutrikimus ir netgi staiga numirti. Taip kad kraujospūdį kontroliuoti reikia ne tiek dėl paties kraujospūdžio, kiek dėl jo poveikio į širdies raumenį ir taip pat į kraujagysles. Kaip taisyklė, mes dažniausiai turime vidutinio amžiaus vyrus ir dabar, kai labai daug stresinių situacijų Lietuvoje, vyrų turime netgi kartais ir jaunų, tai yra labai liūdnas reiškinys. Galiu papasakoti visiškai neseną atvejį, tiesiog klasikinis galima pasakoti studentams. Pacientas apie 40 metų, kuris turėjo labai didelių problemų darbe, didžiulį stresą, daugybę neįsprendžiamų problemų. Kažkada buvo metęs rūkyti, dabar vėl pradėjo rūkyti. Jį kankino nemiga, kraujospūdžio šokinėjimai, kraujospūdis nebuvo pakankamai kontroliuojamas. Toliau turėjo padidėjusį cholesterolį ir vaistų nevartojo. Ir tiesiog kaip vadovėlėje, kad rašo naktį, 3 valandą prasidėjo skausmas už krūtinkaulio, plintantis į kairį petį, skausmas stiprėjo, nepraėjo, teko kviesti greitąją ir ištiko didelis miokardo infarktas. Tiesiog klasikinis vadovėlinis atvejis, tai yra vyrai 40–50 metų susirga tokiais infarktais, moterys šiek tiek vėliau apie 55–60. Tikimės, kad susirūpinote savo širdelėmis, todėl pasibaigus laidai, paskambinusius į studiją telefonu 241 5926 iki 13 valandos konsultuos šios skyriaus gydytoja kardiologė Egidija Rinkūnė. Nuoširdžiai tikiu, kad informacija, kurią jūs dabar išgirdote, nesugadino jums nuotaikos, o atvirkščiai paskatino pamąstyti ir veikti. Nuo dabar išsiskiriame tik trumpam reklaminei pauzei.